Koronaviruso pandemijos laikotarpiu pasaulyje, tame tarpe ir Lietuvoje, vykdoma priešvirusinių sveikatą gerinančių priemonių paieška. Ir didelis vaidmuo sprendžiant šią problemą tenka vaistinėms aromatinėms augalams. Norėčiau išskirti vaistinį, maistinį, dažinį, insekticidinį, dekoratyvų augalą, tai juoduogį šeivamedį, kurio pastaruoju metu vykdomi tiek vaisių, tiek žiedų biologiškai veikliųjų junginių įvairovės cheminių savybių tyrimai, ko pasekoje yra kuriami nauji augaliniai preparatai, maisto papildai, funkciniai ingredientai. Pagal Europos farmakopėją nurodoma vaistiniai žaliavai ruošti šeivamedžių žiedus, o pastaruoju metu vaisiai yra vertinami dėl labai unikalių biologiškai veikliųjų junginių sudėties, nes vaisiuose, žieduose, žievėje yra skirtingos biologiškai veikliosios medžiagos. Nustatyta ir pastaruoju metu labai plačiai tyrinėjami šeivamedžių žiedų preparatai, kurie skatina diurezę, turi priešvirusinį poveikį ir ypatingai slopina herpes viruso dauginimasi, A ir B tipų gripo sukelia virusų dauginimasi. Klinikiniais tyrimais jau yra patvirtinta, kad šeivamedžių preparatai yra veiksmingi, slopinant įvairių padermių gripo virusų veiklą. Ir ypatingai tie preparatai rekomenduojami pradėti vartoti infekcijos pradžioje. Yra atlikti jau tyrimai su įrodymais, kad ligoniai, kurie pradeda vartoti gripo infekcijos pradžioje, daug greičiau pasveiksta ir ta ligos eiga yra daug lengvesnė. Pastaruoju metu labai yra plačiai analizuojama, kaip pritaikyti šio augalo vaistinę žaliavą ar atskiras biologiškai veikliųjų junginių frakcijas COVID ligos atveju, prevencijai ligos. Prieš 2 savaites teko dalyvauti kinų tradicinės medicinos geros praktikos mokslinių tyrimų asociacijos internetiniai moksliniai konferencijoje ir dalyvavo mokslininkai iš visų kontinentų, yra vykdomi nuoseklus paieškos prieš COVID augalinių preparatų tyrimai. Kas įdomiausia, kad gaunasi analogiški tyrimų rezultatai, bet Europoje nėra patvirtinta, kad galima naudoti COVID prevencijai, gydimui, o po to atstatymui. O, kaip sakykim, Tailandas, Korėja, tai naudoja visose lygos stadijose. Rezoliucijoje buvo numatytas kreipimasis į Europos komisiją, į Europos vaistų agentūrą, kad kuo skubiau leisti įdiegti ir pagelbėti žmogui, vat būtent tomis natūraliomis priemonėmis. Bet reikia pažymėti, yra daug nepageidaujamų poveikių. Vat sakykime, kad ir arbatoj per didelė dozuotė sukelia pykinimą, viduriavimą, vartojant preparatus ilgą laiko tarpą ir dideliais kiekiais, gali sumažėti kalio kiekis organizme dėl vačių preparatų diuretinio poveikio. Todėl ir reikia pasitarti su gydytoju, specialistu arba vaistininku. Laida Mokslo langai.